Punktas numeris vienas. Nustokit krušti savo protą ir gyventi kančioje, nes krušimas savo proto iš karto jūs numeta į kančią ir jūs esate kančių valdovai. Ir tada nesiskuskit, kad nėra pasitikėjimo ir nėra savivertės. Gerai, pirmas žingsnis, tai yra jūsų pasirinkimas, kur jūs einat. Antras žingsnis, tai yra apie tai, kad savivertė, kas tai yra per žodis, kai jūs pradedat vertinti save. Pradėkit savo dėkoti, pradėkit pagirti save, pradėkit džiaugti savimi. Ir visiškai nesvarbu, užtenka mažų dalykų, ar ne, kad pavyzdžiui, pasiklojote šito lovą šaunuoliai, nepalikote indų, kriauklėje nakčiai. Taip, viską galite padaryti ir viską padarote. Ir dar vienas yra labai labai esminis dalykas, kai duodate savo žodį, ištiesėkite jį. Nes savivertės jums niekada nebus, jeigu jūs nuolatos knysat savo protą, duodat pažadus, kurių nesilaikot. Savivertė nepasigamina iš oro, nes jeigu jūs savęs nevertinat ir patį save nuolatos išdavinėjat, save kritikuojat, savo meluojat, nu apie ką? Apie ką tai yra? Davėt žodį, ištesėjot, o tada pasidžiaugėt. Tai taip formuojasi savivertė.